Sveiki tie, kam įdomu medžio dirbimas, staklės, įrengimai, dirbtuvės. Parodysiu, ką mes įgyvendinom 2019 metais, kas buvo labai labai sena mano svajonė. Palengvinantį darbą. Yra toks dalykas kaip dulkių nusirbimas, drožlių nusirbimas, matot, vamzdžius va čionais. Ir tam, kad įjungti nusirbimo įrenginį, reikdavo kiekvieną kartą prieiti prie mygtuko ir nuspausti, kad jisai veiktų. Sena svajonė buvo, kad tas įrenginys įsijungtų kiekvieną kartą nuo bet kurių staklių. Tai vat mes tai įgyvendinom ir labai paprastai, ir labai nebrangiai. Aišku, tam reikalui reikia turėti gerą meistrą, kuris išmano elektroniką. Mums labai pasisekė, kad prie kelmučių komandos prisijungė Gintas, kuris yra radioelektronikos inžinierius ir dabar valdantis visas kompiuterinį ūkį mūsų. Tai vat, tam, kad įsijungtų staklės nuo kiekvienų staklių, reikia pastatyti paprasčiausiai po pultelį prie kiekvienų staklių. Parsisiunčiant iš Kinijos, tas 5 pulteliai ir kažkokia tai plokštelė, kuri viską valdo, kainuoja kažkur tai apie 13-15 eurų. Bet tai yra nepalyginamas patogumas. Aišku, dar reikia nusipirkti ir magnetinį kontaktorių. Tai va, ir parodysiu, kaip viskas veikia. Šiaip, nusirbėjo įrenginys yra va ten va šitie maišai. Pas mus jų yra 2, kiekvienam ceche po 1. Ir tam, kad įjungti, anksčiau buvo mygtukas prie pat variklio, mes jį šitam ceche buvom perkelę prie šitų staklių, bet vis tiek reikdavo, nori įjungti, eini nuo šlifavimo staklių, kažkur tai 6 metrus išjungi, eini pasikeiti juostą, eini vėl įjungi ir taip marširuoji per dieną labai daug. Tai čia dar nieko, kitam ceche reikia po 10 metrų eiti. O dabar prie kiekvienų staklyčių gali įrenginį įjungti. Va, paprastas garažo pultelis, paspaudė ir viskas veikia. Nori kitą, pavyzdžiui, dirba keli žmonės, reikia išjungti kitam, paspaudė prie kitų staklių. Reikia kažkam tai įsijungti, paėmė, įsijungi. Baigiai darbą, paėmė, išjungi. Prie šlifavimo staklių priejai, įsijungiai, nu čia viskas, kad veiktų, ir paspaudė, jisai veikia. Paspaudė, išjungi. Dabar naisim į kitą cechą. O šitoj patalpoj vaikščiojimas būdavo žymiai ilgesnis. Ypač jeigu tekini va ten va gale prie tų tekinimo staklių. Ir vaikštai. Reikia išjungti, ateini, išjungi. Reikia, naini atgal padarai kažką tai pakeiti ruošinį. Reikia įjungti ir vėl ateini ir vėl eini. Čia kažkur tai apie 10 metrų. O dabar viskas gerokai paprasčiau. Jeigu tu dirbi čia, tu nuspaudi pultelį ir viskas siurbėsi. O čia va, tikrai mažiau dulkių, kai tekini. Reikia išjungti, va, išjungi, įjungi, išjungi. Labai patogu. Ir čia lygiai taip pat va, prie kiekvieno mygtuko yra pultelis, kuris įjungia, išjungia. Įjungia, išjungia. Ir galima nuo bet kurių staklių išjungti. Čia dar nepridėjom. Pridėsim, 5 pulteliai yra prie kiekvieno įrenginio. O tai va taip. Jeigu kas turit daug vaikščiojimo ir nusirbimą, tikrai galit pasidaryti va tokį dalyką labai nesunkiai. Visas valdymas šitoj dėžutėj. Aišku, kas ten viduje reiktų atsukti varžtelius ir pažiūrėti, bet ten šiaip tai čia už mano kompetencijos ribų. Visas valdymas išsijungia
ir įsijungi. Ir jeigu pultelių baterijos nusėdo, lygiai taip pat sėkmingai galima įjungti va čia. O be to, labai gražiai šviečia, gražiai žalia spalva. Tai va tiek. Sėkmės visiems.